Sveiki visi, su jumis ir vėl žolininkė. Ir kągi mes šiandien veiksime? Na, aš tiesiog jums padarysiu šiokį tokį update'ą, nes išridenau Kaijos consolation. Taip, gavau pirmą consolation ir paskiau nuėjau įsikeisti Kaijos lipduką. Dabar yra Ito baneris ir aš jį išridenau. Arataki Ito. Na, ir esmė tame, kad aš galvoju, okei, aš netrakinsiu Inazumas, bet Aratakis maždaug ne. Atrakinsi Inazumą, žolininkę, nes tu ketini mane pakelti. Kadangi aš laikau savo mikrofoną labai žavingai, mes keliausime į eventus ir paskiau į Inazumą, tad hei. Man vis dėlto nepavyko išridenti mūsų brangiausiojo Thoma, bet gavau Ito, tad esu pakankamai patenkinta. Ai, taip pat gavau Rosariją, tad esu įstikinus, kad manęs nelabai girdėsite, bet aš pabandysiu kalbėti. Žinote, Jomija man labai patinka, nes gali spaudinėti ir jinai automatiškai pagauna viską, tai it's very cool. Kokia jūsų nuomonė šiuo eventu? Man asmeniškai labai patinka, nes galiu išbandyti veikėjų komandas, kurių niekada nebūčiau išbandžiusi, pavyzdžiui, kaip Jomija. Man tos pabaisos nelabai patinka, nes man tikrai reikia Jomija, neįsivaizduoju, kaip man Inazumoje reikėtų su šiomis pabaisomis kautis. Nes aš su touchpadu ir neįsivaizduoju, kaip man jas pašauti taip greitai kaip Jomija, nes Jomija yra, man atrodo, viena greičiausių archerių, tad jo. Kas galėjo pamanyti, kad man reikėjo pasistengti ją ištraukti per jos banerį? Aš tiesą pasakius negaliu jų pakęsti. Šitie monstriukai yra mano turbūt vieni nemėgstamiausių, nes po velniais. Aš žinau, kad visada sako, pabandykite nenukristi, nes jūsų veikėjas numirs. Visada norėjau pabandyti, bet dėja, tai tikrai bus ne šiandien. Kiek gyvybės praradau? Nelabai daug. Gerai, pasirodo, Sayu yra pakankamai kieta, nes jos atakos yra gan greitos. Nepalyginti su Beido, bet man atrodo, Beido turi geresnį critical. Ir štai judame. Ir kad gaus Genšnaičių kaimą. Žiūrėkite, kągi aš gausiu. Barbara, mes gavome Barbara. Kelinta consolation, turbūt trečia, bet Barbaros visada mums reikia, nes yra geriausia healerė, argi ne? Ir geriausia Monstand Idol. Ketvirta. Pretty nice. Beje, aš pafleksinsiu Rosaliją. Štai gavau Rosaliją. Į Inazumą. Dešimtas lygis. Kulkagi aš nuveikiu. I have no clue. Žiūrėkite, gavome nemokamą ridenimą. Dar vieną. Šitas tikrai keliaus į Genčinaičių kaimą. Juda. Ir tai ką gavau? Lanka. Nelabai mėgstu šitą visą. Čia ką, Raiden Shogun vietovė karalystą. Čia visur žaibai skaldo, come on, hybrida. I mean, estetiškai man labai patinka, bet jeigu taip rimtai žiūrint, tai aš laikau mikrofoną su dešine ir kontroliuoju viską su Hilichurls. Tai jo, nes, I mean, aš. Mane nukrėtė elektrą, jūs rimtai. Povelniai. Jinai sugeba teleportuotis, jos dizainas belenkoks nice. Tikiuosi, galėsim turėti tokią žavingą karalienę taip pat. Išridenimui, žinoma. Nes jos dizainas yra išties puikus, come on. Negaliu praeiti, tai turbūt kurios nors misijos dalis. Prie teleporterio, kurį galėsiu atrakinti. Valio, splauksime. Man reikia užsidėti varnelę. Kur turbūt kažkur čia. Ar pavyks mums pasiekti mūsų išsvajotoje vilkų šalį?
Na, draugai sakė, kad pro miglą aš visai nepraplauksiu, bet esu įsitikinus, kad galbūt pavyks, nes, ei, du, žolininkai nepraeis ir jie grįž į artimiausią teleporterį. Na, kurie balsai laimėjo? Paimon, pasakykite, ką nors arba nieko. Puiku, galėsiu pas vilkus, galėsiu pirmąjį vilką nukauti ir pakelti mūsų žavingiausiai į torą takį. Na ir mes praktiškai atrakiname visą Inazumą. Po velniais, čia iš tiesų didžiausias debesis. Ta, pabandysime surasti poną vilką, kad galėtume gauti jo dantis. Paimon, nebandai sakyti, ojoj, kur tu plauki? Please, Paimon, nebandai, Paimon. Sekiu vilkus. Wow, žiūrėkite, mechaniškas toks vilkas. Ar ten tikrai vilkas? Atrodo, kaip mane pastebėjo. Mane literaliai pastebėjo. Pala, tai ne tas vilkas, kurio man reikėjo. Gauti poną Wow, tik pažvelkite. Įdomu. Kasgi čia? Wow! Ui. Koks baisus ir piktas vilkas. Girdėjau iš draugų, kad man reikės gyjau. Tai, neįsivaizduoju. Wow! Ką jis daro? Mano visi veikėjai literaliai numirė. Aš neįsivaizduoju. Jisai toks kietas, bet jo dizainas taip pat žiauriai nice, jeigu rimtai, oh my god. Žinau, ką man šakės yra, bet jo dizainas yra belenkoks nice. Pam. Šiaip galėčiau su beidoji praktiškai nukauti. Bet man reikia, bet žiūrėkit, jis taip gražiai atrodo. Aš pabandau čia būt kamerą. Bandau kamerą gražiai pastatyti instead of playing, but hey. Bet žiūrėkit, jis labai gražiai sklando. Gerai, vis dėlto paprašysiu draugų pagalbos, nes... Nelabai man vienai solo būti šitas vilkas. Jo dizainas yra įstabus, bet... Aš numiriau, tad... Su jumis buvo žolininkė. Ir mes atsisveikiname iki kitos savaitės. Bye bye! Ir gražių švenčių, žinoma.